Labas rytas, nieko dar nėra čionai. Taip čia viskas va atrodo, kažkaip čia šuniukai vaikšto. Visi dar miega, man atrodo, nedaug čia žmonių. Dar ne viskas pasikrovė kažkaip. Bet gerai, vis tiek pakrovė nemažai dalykų, viskas gerai. Biškelį lynojo, buvo apdengus. Bet taip gerai miegojau, atsikėliau 7 gal. Jau sumontavau vlogelį, tai dabar dar produsina. Einu pakuotis dabar daiktus. Ir varysim į kavinukę, į centrą gausim štampą ir pradėsim Ispanijos Camino de Santiago. Tai va, tai žiauriai kažkaip gerai čia viskas gavas. Džiugu. Tai jeigu žmogaus nėra, tai ir nesusimokėsiu. O palikt pinigų taip kažkaip, pavyzdžiui, nesinori, nes nėra kur. Tai va. Nu tai ką, palieku šitą vietą. Nieko nėra. Tai ir nesusimokėsiu. Varau kavutės, dabar 8:30. Turizmo centras atsidaro po valandos. Norėčiau vis tiek į tenai užsukti. Tai turim laiko, įkelsim vlogelį. Tai ką, Camino paris pabaigtas. Bendras iš viso gavos 1009. Bendras iš viso gavos 1095 km. Nu, realiai 1100 ten vis tiek buvo išsukimų ir panašiai. Tai va, tai visai gerai. 11 dienų buvo tikrai labai nice. Daug visko tikrai pamačiau, o dabar šiandien startuosim Camino de Santiago. Oi, iš šitavo miestelio. Tai matysim viską, kas laukia irgi kelioniai, kokie iššūkiai. Tai va, nu atsiūtikai, kur eini. Nu ir palieku. Nu ir smagiai, gerai čia gavas. Gerai, kad kažkaip sumaščiau, aš čia vakar užsukt. Tai va. Nes šiaip vartai buvo atidaryti, gal čia kažkada uždaro vaivas. Nu, žodžiu. Nes ten, va, kur durys yra, pakairė tos baltos, bet jį ten nepakiši vokelio, pavyzdžiui, kažkokio su pinigais nėra tarpo tenai, tai... Nu, nieko baisaus. Pasitaiko. O vaizdo dabar jokio, slepia debesys viską. Dabar kavinukai sėdžiu. Užmačiau tokias kriuklytės, o kaip tos tenai yra. Ir paklausiau, kur jas gauna ar kažkaip. Nes labai mačiau daug žygėjų vaikščio su juom. Tai čianai pasakė, kad jas reikia užsidėti tik taip pačiam gale. Nors visi dabar vat, užsideda jau, kai startuoja. Tai va, buvo toks įdomesnis dalykas. Sužinot apie tas kriuklytės. Nu va, kelio vlogelį, kapučino, tada varysim į tą turizmo centrą ir startuosim. Nu, centriukas va, turizmo ofisiukas, varom, paskutinį štampą gausim. Kaip čia durys atsidaro. Nu ką, užbaigta, Camino paris, paprašiau, kad dar datą parašytų. Nu, šiandien štampą gavom, dėl to 21. Ir sakė, čianai nenusipirksiu paso, reikia paėti biškelį tenai ir tada nusipirksiu tą kitą pasą piligrimo. Tai varom tenai dabar. Gerai. Kažkur turi būti čia. Šit labai labai daug šitų žygėjimo. Baisiai daug. Kur čia eita? Jau matau tramdintą numeriuką. Visur, visą miestą ženklai Camino. Viskas ant to. Šausiu kriuklytę. Šaugiau 2 kriuklytės, viena Camino paris, kita bus Camino Friends maršrutui. Po to matysim, kaip bus su tais pakrantės. O, nežiūrinėjo. O. Gerai, einam čianai. Kur švyksta? O,
čia daug veiksmo. Žiūriu, kaip pasas čia. Jo, čia veiksmas vyksta šitam ofisiuke. Davė čia visko. Pilna informacijos visokios. Kai buvau pusiaukelėj, nusipirkau šitą markerį. Kai kažkur buvau gal trečia ar ketvirta diena šitos kelionės, tai dabar va tokį išsigraviruosiu. Bus va prisiminimui. Voilà. Nu ką, tuoj 12, tuoj startuosim. Ai, savo, manau, laukia tikrai nelengvas šiandien kelias. Tikriausiai rytoj matysim, kaip seksis. Šiandien norėčiau pasiekti Pamploną, galbūt pavyktų toliau nuvažiuoti iki Pamplonos apie 50-60. Tai tokiais keliukais bus ką veikti tikrai. Turistų daug, visur jie čia zūja. Įspūdingas miestelis, tikrai viskas ant kamino eina, viskas ant kamino eina. O realis tai nedžiugino. Nedžiugino. Tai ką, esu vieno iš pagrindinių gatvių šito įžymaus miestelio, kur startuoja visi piligrimai Camino de Santiago. Lygiai 12 valanda. Nutaisytas pedometras, naujai nustatytas maršrutas. 800 km. Tikiuosi vykti per 8 dienas, tačiau tikrai gali būti ir ilgiau, kadangi maršrutas tikrai bus sudėtingas. Jo, tai startuosiu dabar. Apsiniaukė, bet nebelyja. Šiek tiek pakrapnuoja. Kaip ir viskam pasiruošta. Pati irgi pasiruošus. Gal šiek tiek miego noris, bet viskas gerai. Nieko kažkaip neskauda. Camino Paris buvo maršrutas įvairus, bet nebuvo labai sunkus. Gal tai paskutinės dienos šiek tiek išvargino, bet tikriausiai šiai dienai labiausiai trūksta tiesiog miego. Tai galbūt pavyks čionai kažkur kažkaip paprasčiau ateinančiam dienom pamėgo daugiau. Tai šiandien noriu pasiekti Pamploną. Reikia susirasti internetą, nusipirkti nemokamą dėl blogų. Gerai, kad Prancūzijos internetą užteko. Tai va, tai kaip ir reikia jau judėti kelią. Tai net nesitikė, kad šiandien iš tiesų apie Camino de Santiago jau svajojau nuo Camino Lietuvos. Tai net keista būti iš ties ir džiugu ir šiek tiek nekantru. Toksai keistas jausmas, kad gali būti biškelį iššūką, kurio pavyzdžiui aš nesitikiu. Bet tikiuosi viskas bus gerai. Vaikas kaip ir tvarkingas, svarbiausia pasitikėti savo jėgom, manau, ir viskas turėtų būti gerai. Tai matysim, kaip seksis per tą Ispaniją mėnesį. Ispanija yra viena mano mėgstamiausių šalių, tarp kitko. Jinai man labai patiko anksčiau. Gal šiai dienai mėgstamiausiai yra apskritai Vokietija, kadangi su jie daugiau susipažinau ir panašiai, bet Ispanija yra tarp to 5 vis tiek. Ja noris ir patyrinėti, ir pamatyti, tai labai džiugu, kad išties keliauju į Ispaniją. Tikrai dėl to žiauriai džiugiuosi. Tai va, tai... Jo, tai ką, prasideda nauja avantiūra. Šitam miestelį, dar Prancūzijoje, bet neužilgo kirsim sieną ir atsidursim Ispanijoje. Tai palinkėkit man stiprybės, ačiū, kad esat su manim. Pradedam kelioną. Pradedam dar vieną kelioną Camino keliu. Bus rimta. Link kalnų. Širdis jau plaka, kojos šiek tiek dreba, 10 kilų nuvariau, minu,
į tokias įkalnes. Visokias įkalnę nusileidimas, įkalnę nusileidimas. Statokai, statokai, bet įmanoma. Baisiai daug jėgų reikia. Lyja, bet šilta. Gerai, kad dar nepila kol kas. Aš jau, man atrodo, Ispanijoje. O kokie kalniukai atsiveria. Tai lyja, tai nelyja, tai silpniau, tai stipriau. Dabar jau stipriau pradėjo, tai prisiveržiau dar tašiukus. Visada reikia nepamiršti, kai prieš lietų biškelį stipriau. Aš užsiveržiu visus, kad nepatektų vandens. Dar kalbau prancūzijoje, nusipirkau pabandyti prancūzišką tą batoną bagetę. Visi ten ima, po 3, po 4, po 5 išeina. Be maišiuko, be nieko ten. Žodžiu, bet... Visai nieko, tikrai skanu. Gal apsiramins netrukus. Aprimo šiek tiek lietus. Varau toliau. Va taip va. Rimtai. Nu jo. Teks kirst. Kaudžiai važiausi į šaką. Čia tas medis gal nesiniai išgriuvęs. O čia buvo pralaužta. Šitą va, kaip trinkiaus. Pasižiūrėkite, kas čia daras. Už čia iššūkiu šiai kelioniai. Jau dabar matau. Kol kas daiktus ten palikau, nes žiūriu, nelabai aš čia su tais daiktais gal ir pakilsiu. Reik pasižiūrėt, dilgelės jau čia per visus šonus prasivariau. Geri keliukai. Aš džiunglės. Ko aš visas apsibraižiau, čia pusę jėgų atidaviau, čia lipdukai prasideda. Aik tu savo, rimta, nesitikėjau, bet čia jau mašinų kelias toj bus, su į kurį sugrįšiu. Klausimas, ant kiek ilgam. Va, ispaniškas kamino. Mano kelias, ne į Santiago tuoj bus, kitur. Po to kelio, čia atrodo dabar taip lengva važiuot, nors ir įkalnę. Eik. Nu čia beprotiška. Čia dar įkalnę. Žiauriai siaura, labai blogai.
tokios įkalnės, siaura, šlapia viskas, džiunglės. Va, gražiausia. Dar ir padanga. Ne tai, kad dar šiandien sunku. Dar ir padanga, jo. Kamera vėl. Buvo akmenų, buvo. Reikia atsargiau su tuo svoriu ant akmenų. Nu žodžiu, pasiveisiu kažkur, kur biškelę atviriau, nes čia odai bijau, kad suvalgys giliai, ten tie yra kanda. Dar pasiveisiu. Reiks keist vėl. Jo, majo. Šitas maršrutas, kiek dabar nuvažiavau, kokios 25 km, sudėtingesnis ir už Lietuvos, ir už visą Prancūzijos. Nu va, čia gal daugiau vietas, tada vėl toliau reikia keisti, ką darys. Žiūrėks, kai nuleista balionės. Vėl. Nu ką, vėl prie darbų. Pabandžiau biškelį pripūst, dabar laukiu, žiūriu. Gal dar pavyks biškelį prastumt. Niekai per pusvalandį nesugebėjau nuimti dar ir padangos. Kažkodėl. Bandžiau ir orą šiek tiek išleisti. Nesuprantu, neišeina. Gal jau jėgų trūksta irgi. Reik biškelį pasves, gal kažką. Į tokį kalnelį dabar vastumios. Na jo, kalnelis. Visą dieną šiandien į kalnę. Visą dieną. Ir dar tokiais keliukais. Emocijos ima viršų šiandien. Kur ne? Į va tokį kalną, plėmą. Į va tokį. Su nuleista vėstis. Ir dar prieš tai žolės buvo. Susinervinau labai. Va, va, apie tokius kalbą. Jo, majo. Kiek galima, visą dieną. Reikia iš greičių pasikeis, nes jau laikas irgi senka. 2-3 tik tai kama šiandien. Nebėr turiu jėgų. Bet reikia dar dakilti. Bent kažkas, kas greitai padėtų man greitai su padanga ir min toliau. Pabandysiu ir aš gal ant asfaltą. Aš šiaip nesuprant. Gal tiesiog jėgų nebėra. Ne dar ta, kad į visus brūzgynus kojas apsibraižiau. Čia palyta, šlapia, slysta, batai slysta, dvirka slysta per tuos akmenis visus. Tai kaip man užsivesti? Į kokią šią verestą varau, nesprantu. Visą laiką. Jau kai galvoju, kad už posūkio gal bus nusileidimas. Ir vėl įkalnė. Vis aukštyn, aukštyn. Jo. Valia, užkilau. Tikiuosi nereiks leistis vėl. Bužopą. Liktais, oi. Liktais tenai vėl. Ai, nežinau. Čia vėl kažkas sustos man pagelbėti. Bent jau čia naip pabandysiu pasikeisti. Nebėra jėgų visiškai. Pasisekė. Išgelbėta būsiu. Bye. Nu va, iš Prancūzijos važiuoja per pakrantę, žodžius paėmė, sakė, irgi sudėtingiau. Jam gal tik iš trečią kartą gal irgi pavyko nuimto padangą ir ištraukta kamerą. Kažkaip sakau, kad sunkiau, aš nesakau, bet jau man nebuvo reiškęs jėgų. Žodžiu, vėl iki degalinę. Kaip ir gerai. Galim judėti toliau. Jėgų. Mažiau nei pusę. Tikrai baisiai išvargina. Va, toks tautumėlis. Va, tokį kilau. Nežinau, kiek aš čia vedžiau stadvirėti. 1,5 valandas, tai įsivaizduokit tokį kalnelį.
vestis. Nes aš buvau kaip tik tenai žemai, o jisai sakė, mes jau beveik viršūniai. Tai įsivaizduokit, nes aš nusileidau, man prokiūra ir tada kilau su prokiūrose. Biškelį geras autas. Bet dabar susimašiau, kad jeigu prasiduriu antrą kartą per tiek dienų po kamerą, per didelis oras ant galo, reikia mažinti kažkaip. Akmenys, aišku, ten akmenys. Nu, patys matot, kokie keliai. Labai lengva prasidurti. Praktiškai reiks vėl pirkti kamerą. Nu, žodžiu. Manau, bus dar tokio atveju. Čia už 4 km bus miestelis, tai dabar važiuosiu asfaltu, nors čia mačiau šiek tiek reiktų išsukti vėl tą trasą, bet ne, nerizikuosiu. Čia labai mažai atstumo. Reik prisipūsti degaliniai padangą. Normaliai. Dabar jinai per irgi vėl nusileidus. Kur tau su tokia varį dabar į mišką? Prasidūrčiau per pirmą kilometrą. Dabar čia varau. Nėra čia sunku šiaip. Tai va. Tai čia šiandien realiai visiškas haiko kelias. Visiškas. Va, bus sudėtinga kelionė. Labai rimta šiaip tikrai. Šiandien sunku buvo. Yra dar. Yra ir asfalto, jo. Bet kai įlendi į mišką, žinok, kad teks atiduoti visas jėgas dėl įvairių kliučių. Noriu tiesiog kažkur ramiai prisėsti. Pailsėt reikia. Galvą pravedinti. Man labai nepatinka, kai kažkas vyksta ne pagal planą. Šiandien nepasieksiu plomplonas. Jau va net vėliasi žodžiai. Tai šiek tiek nervo. Reikia kažkaip nusiraminti. Viskas gerai. Labai pasisekė laikas. Ir momentas, kai aš iškilau. Ir po 5 minučių dar kartelį bandymo atsirado tas prancūzas, kuris su dviračiu važiavo. Mašinas nieko. Visiškai. Aš ten krapščiausi. Visiškai be jėgų. Negalėjau nuimt padangas. Įsivaizduojat? Tai va. Tai buvo svarbiausia šiaip man. Džiaugos labai, kad jisai atsirado. Padėjo. Ir įdu į priekį toliau. Aina savo, per kokius vargus pasiekiau šitą į banetą. Aina savo. Ojei. Leisimės. Aitsa. Na visą rytą kilau. Aitsa. Žiūrė, gerai. O čia va, man informacija sako, kad čia vienalynas. Aš šiaip tu gali važiuoti ir šitu maršrutu. Čia kaip ir dviračiu. Bet aš varau ten, kur šiek tiek sunkiau. Tai va, kaip ir tuo tikruoju, nes čia... Nu ką, aš žinau, čia asfaltą prasivažiuoti. Nu, bet dabar važiuoju kol kas. Dėl to, kad padangą pamačiau. Nelogiška būtų. Blogiausia tai, kad batai šlapi. Ateina, manau, lietus gali čia lyti. Reiks įdėti tolyn. Labai debesuota buvo viršui. Nelabai pavyko kažką nufilmuoti, prigauti. Bet reikia kažkur gal greitai pasislėpti nuo lietaus. Taip pat, kadangi gali lyti. Tai, sustojau parduotuvėj čia kažkokoj. Dar dirbo, spėjau, liko 10 minučių. Ir pasprašiau 2 maišiukų. Sako, tai užsidėsiu naujas kojinas, užsidėsiu maišiukus ir turėčiau nesušalti šią naktį. Nu va, pasikeičiau kojinas, šildėjau maišelius. Šilta dabar realiai. Batai visi šlapi, tikiuosi rytoj šviesaulė išsivins šiek tiek. Čia dabar dar pakalnėje esu, tai
šalto, pučia vėjas, pasidariau pauzę, varom dabar į degalinę, pasižiūrėjau pa keliui, šiaip netoli kitos Pamplonos, bet jau rytoj vis tiek pasilieku, šiandien jau nieko, tai degalinę ir nakvinės ieškot link Pamplonos bevažiuojant, ryti šitą į Pamploną ir toliau, turėtų būti visai nice. Paukštį šičiu, nu žodžiu, šalta. O koks vietinis miestelis, pasispanus tarp kalnų, keli žmonės, va, tie taip mėgsta irgi gėlytės tokias visur, labiau gal rožės, šiaip. Kažkaip jaučiuosi tikrai nusivaręs nuo kojų šiandien. Atrodo, nėra jėgų niekam jau. Na, vietinė bažnytukė. Išvargau baisiai šiandien. Jaučiasi. Kažkaip jaučiasi. Nuovargis nuo šiandien dienos. Dar tokios dienos kaip šiandien turbūt neturėjau. Irgi kažkas naujo. Tikrai nelengva po. Esmė ta, dar lietus labai daug šiandien dadėjo, nes lysta visur. Slidų buvo baisiai, tu eini į tą kalną ir tu slysti realiai žemyn. Du žingsniai į priekį, vienas atgal. Baisiai daug laiko praradau. Tenai šiandien labai labai atėmė daug laiko apskritai ir tiek ir tos įkalnės ir tos padangos pakeitimas kameros tiksliau, tai va, nu nieko, yra kaip yra, bus šiandien apie kokį 50-40 tokiais keliais, sakyčiau, gal ir visai dar neblogai. Tuoj bus degalinė. Tikiuos bus oro. Grįšiu į kamino perimtą kelią. Čia buvo dabar nu apie 5 kokios. Iš. Nu kaip iš, realiai važiuoju tuo kaip galima skaityti dviračių kamino keliu, kur eina plentu, o ne tais keliukais. Nu bet čia nuo kalno tai realiai panašiai. Tas ant to, bet ja, jau taip, matau tik vieną kažkokį tašką, reikia įtilsėtis, ir šiaip, nu, tokių denelių mažai būna, kol kas galiu pasakyti, taip, jeigu prancūziškas kamino nuo Paryžiaus kitovo miestuko, tai realiai man buvo toksai tikrai, nu kaip, buvo ten tikrai atkarpos rimtesnės, bet nėra ką lygint su šiandien. Kamino Lietuvos nelengvas, bet nepalyginsiu šiandien 20 km. Visiškai kitoks kamino, tai 3 kartus sunkesnis, mažiausiai 3 kartus sunkesnis. Praktiškai labai panašu į MTB trasą arba haiku keliukus. Tai, nu patys matėt. Reikia pailsėti. Rytoj lauks pėjo irgi varginant dieną. Degalinė. Turi dar dirbti, nespranta. Žalia. Tai turėtų pūsti oro. Na, žinau, nespranta, neveikia kažkaip. Varau dar į kitą tada. O pala, atvažiuoja mašina, reik davai paklaus dar jų, gal ir jie žinos, kaip čia oro prapūsti. Sakė, susimokėti reiktų čionai. Bet jisai sirklente buvo, tai turėjo pompą,
Ir. Thank you. Bye. Turiu pompa žodžių priputę galinę. Aš tuo tarpu šitą įdėjau į tą, nes galvojau, kad gal per ten pusėm. Tada sunkiai buvo išlaukti, jisai tiesiog paėmė kamerą ir kamerą va šitą įsuko ir išsitraukė ir šitas, nes dabar naują nusipirkau, prieš tai buvo mano senas geltonas. Nu žodžiu, nuotykiai. Dabar gerai viskas. Galim važiuoti toliau. Viskas dabar visiškai tvarkinga. Ačiū Dievui, viskas gerai. Super. Jau, bet tokių šiandien nuotykių, tai tik griūk negyvas. Esu pasiruošus minti toliau. Dar vienas ispaniškas miestukas tarp kalnų. Panašus tokie tarpusavė. Nu viskas, sugrįžau į kamino kelią. Grįžau į kamino. Kaip ir sakiau, čia prasėsiu karatai. Čia atrodo normalus takas, bet nėra taip. Ten, žodžiu, šito miškelio ir tas takas žemyn leidės ir pasiekė. O čia dabar į viršų, į šoną. Žemyn, aukštyn. Nu, tai va. Kol nepraeisiu šitų kalnų perėjų, to lengviau nebus. Man kažkur va tenai pamplonai yra. Bet dar jinai tolokai išties. Tai dar bus tikrai ką veikti ir rytoj, manau. Nu kaip tolokai, 2 km, bet čia tokiais keliukais, tai... Bet dabar jau bus nusileidimas. Tai jau vakaras atėjo, kol sulaukė. Sudėtingas Santiago kamino šitas, kamino Francijų dviračių. Sudėtingas. Nu dabar jau buvo nusileidimas ant nakties. Aišku, tiek kilau šiandien realiai turėjo jau būti, bet vis tiek netoli jau tas pamplonas. Reikia susirast nakvynę. 11:30, esu savo nakvynės vietoj, bet jau niekur nesimato. Nu šiaip laukuose. Žodžiu, buvo varginanti diena, buvo sunki diena. Manau, jas visas tarpusui vis panašios, kažkiek sunkiau, kažkiek lengviau. Žodžiu, nailsėtis. Labai ačiū, kad žiūrėt. Labanaktis, Hebra. Labanaktis.